The way the samurai is found in death. Meditation on inevitable death should be performed daily. Mano prarastas pasaulis, draugai moralė, jei tik būčiau matęs tą dieną, kad poilgiam nubrėžta kaina, jei tik suvokčiau anksčiau, save apgaut stengiuos, galiausiai tai padarius tiesą melui lenkęs, jeigu nerepas, apmąstamai paliktų protą, paliktų sotų, šerdas neišnaudotų, tarp raganų ant kotų, pelių pašluotom, pasirinkimas žeminti pakilusius, kad silpnieji atsistotų. Jei balansas neegzistuotų, vargu ar jaustumiai meilę be kančios moto. Mylėti, kaip ir mylėjo obito, kaip tu mane, bet ar tave apginčiau nuo to, ko pats bijau. Nuo ko jie kenčia, dėl ko nekenčia, visko ko nepajėgė ir neišsprendžia. Apginti nuo aplinkinių nesupratimo, bet paleisk, nes ką daryti man, kai reik apginti nuo savęs. Every day when one's body and mind are at peace, one should meditate upon being ripped apart by arrows, rifles, spears, and swords. Šnekėsiu su manim, žiūrėk man į akis, aš tyras. Padangių sakalas naktyje ten skraidantis tyrais. Aš einu eilėmis, eina iš lėtų su štyrais. Jie pralaimėtų jį, bet moteris vadins jos vyrais. Jas padabins kašmyrais, odiniu foteliu. Dvasinė tuštuma pridengs citatom Aristotelio. Sakyčiau panašiai, į repą smerdėje. Mačiau lipo į katerį, palikė širdį valtyje. Mes likom šaltyje, meilė ir mylimo Baltija. Būti žaidimas kortomis, dalinkis nauja partija, manyje šalčio tiek, kiek ledo arktyje. Ir šilumos tiek pat, tik nebijok, pakalbink ją. Pasaldink ją, nebaimė nuo širdumų. Myliu, kai išmintinga, tu nuo savęs nenodumų. Aš tik aida iš praeities šalčiausio albumo. Žinai, vis dar tikiu, kad meilė neturi atstumo. And every day without fail, one should consider himself as dead. This is a substance of the way of the samurai.